matyti tavo pasą. Mano pasas, mano veidas. Nutylam dabar, nutylam. Dar kartą primenu, pasiekit, kaip gražiai atėjo. Paskui ten linija kita ir snaigupėlė, ir snaigupėlė. Ir nuo šito pagrindinio milžinkasio takas, vienas takas va šitą eina, o kitas takas truputėlį toliau va šitą eina. Ir iš karto nuo šiandien galbūt nepalankios yra sąlygos, arba dar pavasaris, arba jau labai daug samanų. Bet jeigu būtų atvažiavę prie milžinkapio, nu, 15-20 metų anksčiau, tai būtų matę kultūrinį sluoksnį. Kultūrinis sluoksnis, ką reiškia kultūrinis sluoksnis biologijos? Tai yra žmonių išmintas kelias. Pastoviai, vadinasi, nuo milžinkapio, arba jie čia aukas aukodavo, arba kažkokius kitus dalykus, o paskui visi eidavo prie upeliuko. Prie upeliuko tikslai šiandieną gali būti įvairūs. Ir nuspėti, kad būtent jie ėjo to arba kito, sunku pasakyti. Bet tai buvo gabio susijęs su žaidėmis. Nu, o dabar einame prie to. Aš čia pažiūrėti. Savo koks vylis, koks vylis. Oje. Oje, savo neįsimas. Laigų peilį, kiek yra trebų peilį. Važiuoja mytą jau. Neįna valgyti norim. Ir tais senais laikais garsėjo Liškiava. Liškiavos piliakalnių, žinoma, jis irgi gyventa jame nuo 1219 metų. Tai buvo, kada vyko ypatingos kovos, nes Liškiavos piliakalnis vienas iš Gardino pilies atramos punktų, kurios išsidėstė apie Gardiną žiedu. Ir tame piliakalnį toj pilyje gyveno kunigaikštis Kūnas. Nu, sako dar Kūno, tas Kūnas. Kunigaikštis labai mėgdavo medžioti. Jis nukakdavo į Kaziulių kaimą, kur yra šaltiniai garsiausi medžioklės reikalams. Jis nukakdavo ir čia, ir aukštakalnyje, ten kiek tolėliau už Kleponių sodybos yra aukštakalnė. Aukštakalnyje jis nukovė sakalą pamatęs krentantį, tai simbolį būsimoms sėkmingoms medžioklėms. Nes jei šito nenukaudavo, tai visos kitos medžioklės eidavo per nie. Jis pašovė sakalą, o sakalas tiesiog blaškydamasis ore skrido link druskininkų. Ir Baltašiškiai įkrito į Nemuną. Kunigaikštis be abejo bėgo iš paskos ir kada jis pamatė, kur nukrito, jis metėsi į vandenis, kad tą laimikį pasiimti ir kad vienu žodžiu būtų sėkminga medžioklė. Kita, betraukdamas, nuskendo. Sužinojo apie tai kunigaikštienė. Į atėjusį Baltašiškės krantuose verkė, nepaprastai graudžiai verkė. Ir tų ašarų buvo jūra. Tos ašaros vėliau tapo mūsų sūreisiais šaltiniais. O tuos Stanislavas Augustas Poniatovskis atvyko, susižavėjo tai šaltiniais, o vėliau atsiuntė savo asmeninius gydytojus, kurie ištyrė tą šaltinių vandenį. Ir šito pagrindu buvo įkurtas Druskininkų kurortas. Taip kad kurorto ištakos prasideda nuo legendų. O, valio! Вот это вот. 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 Вот это вот.
Gerai, pažiūrėjau. Išgirdę šitą legendą, atvyko į Druskininkus su savo gydytojais ir rado aibę mineralinių šaltinėlių būtent. Dešinėjame Nemuno upės krante, kurie tekėsi nuo vandenyno mokyklų parko iki sanatorijos draugystės. Daugybė padarytų. Taip kad tų šaltinėlių ne vien tik tais dešiniajame krante, bet ir kairiajame krante. Tai būtent Nemuno toje vietoje, kur vaikščiojo ir verkė kunigaikščio kūno žmona. Tai yra iš Škėvos pilies karalienė.